Gruodžio 11 dieną Prienų viešojoje bibliotekoje lankėsi žurnalistas bei politikos apžvalgininkas Česlovas Iškauskas. Šį kartą žurnalistas pristatė jau trečiąją savo knygą Paukota Lietuva. Daug netuščia žodžiavęs, autorius sakė, jog ši knyga yra naujų, nežinomų Lietuvos istorijos faktų rinkinys, o kad juos surinktų teko nemažai paplušėti. Pasižiūrėkime. Vis tik ta knyga, kiek spėjau su jie susipažinti, yra Lietuvos istorija. Lietuvos istorija nuo senųjų laikų, nuo pirmo jos paminėjimo Lietuvos, nuo 1009 metų apie šventą Broną Bonifacą. Ir jo tuos kritusius Lietuvoje vyrus, ir eina iki paskutinių dienų, iki Grybauskaitės prezidentės, iki Landsbergio eina. Apim tokį, suprantat, knygoje apim tokį didžiulį 1000 metų istorijos laikotarpį, nu nėra paprasta. Tai labai sudėtinga ir drąsu, sakyčiau, nes atsimenu tą ir Petkevičiaus, ir Landsbergio bylą, ir tą Darnių laivę atsimenu, ir daug kitų dalykų, kurie gali bet ką rašant įsišaukti, nu, gana pavojingas pasiekmes ir teismus. Leidyklos Obolys pasiūlymu, jie buvo atvažiavę pas mane ir buvo atkreipę dėmesį į mano straipsnius įvairiuose portaluose, daugiausiai Delfi, žinoma, kadangi jų logotipą net deda ant šitos knygos visuomet. Tai jie kuruoja šitą leidybą, Delfis, paskui reklamuoja ir taip toliau panašiai. Va, ir jie tada, mes susitarėm, kad dėl trijų knygų leidimo ir jos pamečiui šitaip išėjo. Paskutinė šita knyga, Paukota Lietuva, išėjo kiek, nu, kaip čia sakyti, nepavėluotai, bet užtemtai, net iki šventų kalėdų, kadangi jie ten turėjo problemų kažkurių, bet vis tiek sakė, mes dar šiemet išleisim, o kitais metais knygų mugėje gali pasirodyti net mūsų stende ir jums bus suteikta valanda ten bendroje salėje diskusijų. Kaip jūs pradėjot savo kaip žurnalisto karjerą? Na, žurnalisto karjera mano prasidėjo, žinoma, nuo mokslų, bet aš niekada negalvojau, kad aš tapsiu žurnalistu. Rašinėjau į vietinį laikraštį, dar tarybiniais laikais, dar mokyklos laikais. Na, tas rašymas buvo toks naivus ir apie įvykius mokykloje, kai eilėraštukai prasidėjo visokie spausdinimai. Bet vertingiausia tais laikais būdavo, kad tu gaudavai kokį rublį honoraro. Tai už tą rublį mes prisipirdom su klasės draugų knygelių visokių. Tai va tokia pradžia buvo. Paskui po sovietinės armijos įstojau į žurnalistiką. Na ir 5 metai taip ir išvažiavau į žurnalistinę veiklą. Ar visada rašėte apie politiką? Taip, aš pradėjau dirbti Lietuvos, tada dar tarybių Lietuvos radijoje, propagandos redakcijoje ir mes rengdavom su bičiuliu, kolega, 5 minučių komentarus kiekvieną rytą 7 valandą. Ir nuo to prasidėjo mano, kaip propagandisto, tokio apžvalgininko darbas. Paskui mes perėjom ir į Panoramą, į televiziją, ėmiau rengti savo televizijos laidas kai kurios. Ir tai pamažu išsivystė mano žurnalistinė veikla, tokia jau radio ir televizijos, va, kuri savo viršūnę pasiekė maždaug atgimimo laikais, sąjūdžio laikais, kai visi ten braškėjo, treškėjo, rinkosi į mitingus. Tada žurnalistams apskritai pasidarė labai įdomu dirbti. Tik reikėjo pasirinkti stovyklą, ar tu dešiniai, ar tu kairiai, ar tu su žmonėmis, ar tu su sovietinė santvarka ir taip toliau. Kodėl nuo žurnalistikos dabar perėjote prie tokio istorinio pobūdžio straipsnių ir knygų? Ne, tai ir yra žurnalistika. Tik tai ta žurnalistika sudėta į atskiras knygas iš atskirų straipsnių, publikuotų įvairiuose portaluose, daugiausia Delfyje. Ir mes esame taip susitarę, kad aš paimčiau tokią atskirą tarsi problematiką, tarsi liniją, kad rašyčiau apie istorinius įvykius, susijusius su Lietuvos istorija įvairiais. Bet tie istoriniai faktai daugiausiai yra ne vadovėliniai, o tokie, nu, kaip čia pasakyti, jie yra giliau iškapstyti, tokie mažiau žinomi. Ir aš stengiausi savo šitais rašiniais, kad sudominčiau skaitytoją, kad jis pasigilintų į Lietuvos istoriją kuo giliau. Žinotų ne tik pagrindinius faktus, kurie yra vadovėliuose ir žinynuose, o sužinotų daug giliau. Sakysim, kad Hitleris buvo gėjus, kad Stalinas buvo neblogas eilių rašytojas ir taip toliau panašiai. Štai tokių faktų būdu pritraukiu skaitytoją prie savo straipsnių. O sakykit, iš kur tie istoriniai faktai, kurie niekam nėra žinomi?
Yra daug begalė. Mes žinom kokie 10% istorijos, ypač aš turiu omeny jaunimą, kuris mažai domisi dabar istorija, Lietuvos istorija. Tai kai pradedi gilinti, sakysim, kas buvo toks Berija, kas buvo toks Stalinas, Hitleris ar kiti to 20-o amžiaus tie vadinami monstrai, tai supranti, kad jie buvo ne vienareikšmiai, ne vienalyčiai ir buvo ir pas juos ir šviesių spalvų, ne tik tokių baisių kraugeriškų spalvų, kaip dabar mes manome, kad jie turėjo. Tai va, gilindamasis į atskirus faktus ir medžiagą, surinkdavau tokius faktus, kurie būdavo labai, mums turėjo būti labai įdomus. Ir būtent įdomus ta prasme, kad jie buvo susiję su Lietuvos istorija, su mūsų kraštu. Galbūt gali pasakyti kokiu nors istorinių Lietuvos faktų, kurie dar nėra žinomi? Na, kad nėra visiškai žinomi, tai galbūt paaiškės vėliau. Dabar aš ir toliau rašau straipsnius į Delfi, tokius apie mažiau žinomus tokius su Lietuvos istorija susijusius įvykius, reiškinius ir taip toliau. Bet štai labai mažai, man atrodo, bent galbūt profesionalams istorikams buvo žinoma, kad Želikovskis, kai įžengė 20 metais spalio mėnesį į Vilnių, tai atseit Varšuva nieko nežinojo ir čia buvo Želigovskio tik taip saviveikla. Tačiau Pilsudskis jau nuo seno ruošėsi, tarėsi ir planavo užimti rytų Lietuvą ir įkurti vadinamą Vidurio Lietuvos Respubliką. Tai yra iš naujo okupuoti Lietuvą, kokia buvo iki 1795 metų, kai buvo abiejų tautų Respublika. Apie ką ši nauja jūsų knyga? Ši knyga, aš tarsi perbėgu visą Lietuvos istorijos tūkstantmetį nuo Švento Brunono, kai jis mėgino pakrikštyti Lietuvą, bet padėjo galvą su savo bičiuliais kažkur Lietuvos ir mažosios Lietuvos pasienyje. Iki dabartinių laikų, tai yra iki profesoriaus Landsbergio, iki Dalios Grybauskaitės ir taip toliau. Na ir knygą, žinoma, užbaigiu savo mielu labai kūrinėliu, kuris buvo paskelbtas gana seniai. Tas saldus žodis gimtinė ir ten savo eilėraštukų senus tokius sudedu viską. Nu, kad patenkinčiau savo nostalgiją gimtam kraštui tėviškiai. Bėga metai, kaimynai pražyla, tarsi sniegas, džiaugsmai ir bėdos, o vaikai suguldyti tyli, ką kalbė susirinkę dėdės. Jie ateina įsmukę į kailinius, apie žentus ir kosmosą pašneka, braukia ūsą putotą ir eina vos paskrebusių kaimo pašalų. Ir ant jų nebeloja šunys, nes pažįsta lažytą plaštaką. Ir ant jų nebepyksta sūnus, apie duoną su tėvu pašneka. Bėga metai, kaimynai pražyla. Bet atgirgžda, parūko, pašneka. Arba eina patvartinti tyliai, kad čuva palaižytų plaštaką. Kaip vertinti dabartinę tarptautinę situaciją? Nu, dabartinė tarptautinė situacija, aš suprantu, kad ta, kuri liečia betarpiškai Lietuvą, nes be Lietuvos kam čia kalbėti apie apskritai padėtį pasaulyje, tai situacija yra grėsminga pakankamai, gana grėsminga, turint omeny naujas iš Rusijos kylančias grėsmes ir Ukrainos atžvilgių, ir buvusių to vadinamo artimojo užsienio atžvilgių. Taip, kad situacija grėsminga ir nebereikalo mūsų vadovai, mūsų lyderiai perspėja, nuolat perspėdinėja, kad mes pašonėje turim teroristinę valstybę, kurios reikia saugotis ir stiprinti savo pajėgumus, savo galias, kad jas atremtume. Ne taip, kaip buvo ten 39 ar 40 metais, kai visos vyriausybės Lietuvos išsilakstė, išsibėgiojo, prezidentas pabėgo taip pat ir mes pakėlėm rankas prieš agresorių sovietinį. Tai ta situacija suponuoja mums tokią prielaidą, kad mes turim būti viskam pasirengę vėl. Ir svarbiausia, kad stiprintume savo vidinį įsitikinimą, kad reikia gint tautinę nepriklausomybę ir tai yra svarbiausia. Jūsų nuomonė, kokia ateitis laukia Lietuvos? Aš nemanau, kad bloga. Jeigu mes išvengsime šitų visų grėsmių, kurios dabar iškilusios ir mūsų kaimynų atžvilgių ir galbūt mūsų pačių, tai mūsų ateitis
gana gera, sakyčiau, gal ne šviesi, mes netikėkime šviesią rydinę labai, bet gal ir aš nesulauksiu tos labai šviesios, bet per kokią 10-20 metų mes turime įsiropšti į paviršių. Bet žinoma, ateis naujos krizės, naujos bėdos, naujos įtakos, galbūt žlugs visokios sąjungos, gal mes vėl turėsim grįžti į savo nacionalinės vertybės pamažu, bet tiesiai pasakysiu, kad vilčių mažai, kad mes išliksim nacionalinę valstybė, išlaikę savo identitetą, kad mes išliksime tokią salą šitoj Europoje, šitam pasaulyje, kad turėsime tik savo tautinę valstybę. Tai praeitas etapas. Visas pasaulis žengia į priekį.